dar truputį prisėdau prie priekinių stabdžių, nes vakar buvo baris, tiesą sakant, kelias dienas buvo baris, kad suspaudžiu stabdžius, bet jie nelabai atšoka. Ir, nu, man gaunasi, kad vos ne pačia ranka savo reikia atšokdinti kaladėlės, kad, nu, nestriktų ratas. Gal kame bairis. Tai buvo iš dalies dvi priežastys. Pavyzdžiui, atrodo, šitas kabeliukas nieko kaltas, bet jisai buvo palindęs po. Šitu, čia yra tokia atrama, kur laiko mano priekinė tašykė. Tai jau šitas man stabdė atstatymą. Ir buvo dažnai užaka šita dalis troso tiesiog viduje, tai aš čia atsileidau varžtą, išsitraukiau, supurškiau SVD, dar prastumdžiau ir viskas vėl įstačiau, dar truputį paviržiau varžtukus, nes šitie varžtukai mažieji, jie reguliuoja, kaip stipriai atšoka tavo kaladėlės. Tai dar abudu paviržiau, tai dabar jau viso. Statymas geras. Toliau efektyviai veiks priekiniai stabdžiai. Galiniai jau tokie ant ribos, bet juos pasikeisiu pas Tomą. Na, bet žinoma, nėra kur norėti. Aš jau nuvažiavęs 7400 km, tai žinoma, dviratis apsineša purvu, dulkėm, viskuom, kuom tik įmanoma. Tai jau aš ilgai jo nevaliau, tiesą sakant, tokio kaip kosmetinio valymo. Tai iš viso nebuvo šito kelioniai. Bet jau reikėtų viską ir ratlankius pravalyti, rėmą nušveisti, visus apvalyti troselius, nes va jau po truputį jie baigia užakti. Na bet ką, čia aš truputį pasiskaičiavau, tai man dvi geros dienos iki Kristiansando ir dvi geros dienos iki Larviko pas Tomą, nu tai grubiai tai 5 dienos. Ir tada jau 3 laisvadieniai, tai aš per juos ir susidėliosiu maršrutus. Tiksliau, jums sudėliosiu maršrutus subalsuoti. Ką kur būti? Ir dviratį visą išsivalysiu. Ir atsipūsiu, privalgysiu daug. O dabar šiandien keliukas, tai iš viso fantastika. Oras, fantastika. Lygus kelias, jokių beveik kalniukų. Nu, dar bus biški šiandien, bet tai ten principe nieko blatno. Smagu. Ir tiesa, buvau pamiršęs naktį uždėti, krauti savo spidometrą, nes jisai jau baiginėjusi įsikrauti, šiandien rodė 25%. Ir išsiaiškinau, kad jį galima krauti net ir važiuojant, tai pajungiau nuo powerbanko. Tai dabar galiu ir važiuoti ir krautis, žinoma, durnas buvau, pamiršau. Būčiau per naktį užsikrovę 100%, būtų man čia be problemų. Dabar va, kraunas. Gerai, lekiam į degalinę. Smontuosiu vlogą ir judam toliau. Kai toks geras oras, tai tik noris būti kelyje. Eina savo, taip geras, nesimu kada su Maike buvau. Šilta, karšta. Aš suprantu tos norvegus, kodėl jie tokia užsidepresuchinė būna, nes nu, per metus daug dienų būna blogų. Lietus, sniegas, šaltis, vėjai.
ir jie tos vasaros turi net tiek ir daug. Tai kai tik geresnis oras, čia visi atsigauna. Muzonas kala iš kiekvienos mašinos. Visi tokie dar labiau šypsosi. Jo, orelis tai lafa. Giedra, giedra. Ir šilta. Ir šiaip net dar kai kurie, pavyzdžiui, apsirengia daugiau būna. Tai manau, aš jau net iš kai kuriuos norvegus labiau užsigrūdinau. Kalnai baigėsi. Tai filmuosim kalbelės. Jau ir Lietuvą primena. Nu. Kalnai pakalnės. Aišku, dar yra akmenų, dar yra tų uolų. Dar ne visiškai Lietuva, bet labai jau arti. Kaip Švedija, jau kaip Švedija. Dabar tikrai sumaišyčiau, kurie šalim keliauju, ar Norvegija, ar Švedija. Ten labai panašu. Atvažiavau į Hauge miestelį, labai mažytis. Ir man reikia į Fekefjordą. Tai vadinasi į dešinę. Čia nais net neleidžia dviratininkams važiuoti, nes yra du tuneliukai ir viskas. Bet ten trumpučiai, vienas leistinas dviratininkams, kitas neleistinas. Pravažiuosiu greitai, jeigu bus aplinkelis, apvažiuosiu. O dabar staptelėjau, užšokau į Kivi. Tai nes kai keliuosi dabar anksti rytais, tai gaunasi, kad vos nenorisi suvalgyti dviejus pietus. Tai nusipirkau makrelę, bet šį kartą siela, filė 100 gramų, nėra pats didžiausias kiekis, bet nu, jau gavau iš Richardo šitą dovanų, pasižiūrėjau kainą, euras 20, tai buvau labai nustebęs, žiauriai skaninai ir riebi, o prie jos pasiėmiau realiai irgi pigių, nu tarp visai pigių, vieną pigesnių salotų, krabų, tai ekstra kalorijų, jos kainavo kiek jos kainavo 2 eurai, nežinau, kad kilogramo kaina 8 eurai, tai vienos pigesnių tokių ir biškis saldaus. Būtent čionais Josinkfjordė įvyko pirmasis įsilaipinimas, pirmoji ataka per antrąjį pasaulinį karą. Vokiečiai čionais pirmą kartą įsilaipino Norvegijoje. Buvo puolimas, netikėtas, jei neklystų 39 metai. Tai va būtent šitą vailankėlę atplaukė. Ir čia manęs laukia du tuneliukai. Tai šitas, kuris yra be šviesos, bet jisai yra
čia yra ženklai, kad dviračiams galima. Tai vadinasi, reikėtų atnaujinti informaciją tunelių žemėlapį, kad juo galima važiuoti. Ir kitas tuneliukas va matosi čia nais. Jisai labai iš viso trumpas, o juo parodyti tunelių žemėlapį, kad galima. Graži tokia vietovė, įdomi. Tokia siaura. Ir labai kažkaip nusėdęs vanduo. Atrodo toks jausmas, kad tas vanduo turėtų būti iki pačia. Gal kažkada ir buvo. Bet Norvegijoje jau daug kur taip vyksta, kad jie tiesiog skalpuoja, nugramžo, gremžia tos akmenis ir pila naujų vietų. Arba šiaip kažkokį grūzą, kur po statybų lieka. Jeigu ten nėra kažkokių cheminių medžiagų ir panašiai, jie pila į jūrą ir didina plotą. Tai tas Norvegijoje jau vyksta ir gan senai. Ypač didmiesčiuose, kai trūksta vietos gyvenamiesiems pastatams, viešbučiams, jie vis plečiasi, statosi. Tai jo, jie po truputį greuna savo kalnus, juos nuglemžia. Žinoma, ta visa skalda naudojama ir keliams, ir statybai, ir panašiai. Bet taip pat visus ir likučius, jeigu nėra taršos, jie ne taip, kad kažkur išpila, bet jeigu tai yra dideli miestai, tai dažniausiai jie būna palei jūrą. Kaip pavyzdžiui, Tromso mieste yra sala. Tai ten daug kur pats mačiau tiesiog nauji pilimai. Žvyras, skalda, akmuo, viską pila, daro pagrindus. Ir jau žiūris, dyksta nauji stikliniai viešbučiai. Tai va, kai kurie miestai, va, tai va, Norvegijoje plečiasi po truputį. O man laikas judėti, nes vakarėja, o dar norisi numinti kilometrų. Viskas aišku, kodėl čia mes leidžiama dviratininkams. O, naujai prakirstas tuneliukas, tik dviratininkams. Geras. Toks jaukus, siaurutis. Ir čia turbūt iššoks jau pagrindinį kelią. Nes tas pagrindinis tunelis 100 metrų, tai jisai trumputis tikrai. Bet jisai visiškai be apšvietimo, tai tas 100 metrų gali tau būti ir paskutinis 100 metrų. Visiška tamsa. Nėra jokio apšvietimo, jokių lempų. Nu ką, dabar jau galim lėkti saugiai. Gerai atrodo, ne? Taip išraižytas. Tai va, tas tie visi tarpeliai, tai čia yra dviratininkų tuneliukas. O už jo jau yra tas automobiliams. Ir čia, kur bendrai susijungia viskas. Atrodo, bam, kai skiltų žemyn, viskas nuskiltų. Puškavau ir galiausiai užkilau ant Serpantino kalno, bet čia sukilimas dabar buvo koksai 2,500, tai dar apie 6,500 liko iki miestelio, kur man reikia, tai parsilikau čia nais ant kalno, visai neblogas ryšys, tai kelių vlogą, žiūrėkit kaip kelių vlogą. Ta prasme, laptopėlis ant žemės, uždengtas nuo drėgmės, nes jau po truputį yra sakrenta. O telefonas įkištas į pirštę, nes šitoje būtent vietoje gaudo 3 padalas. Tai vlogai kels per 1 valandą. Žodžiu, va kaip reikia gamtoje kelti vlogus. O aš apsistosiu štai čia. Visai nebloga žolytė. Tiesą sakant, ieškovo kažko panašaus, nes principė čia dar labai gera vieta, nes kaip serpentina eina, tai tu nieko neturi aplinkui save.
Vienam šone skardis, kitam šone koksai irgi akmuo ir nieko nėra. Tai čia tokia apsisukimo aikštelė ir dar keliukas eina su šlaubaumu. Nuo tenais matosi jūra, eina savo pasižiūrėjau į mepsus. Tai jeigu taip tiesiai žiūrėtųčiau į tą jūrą, gaunasi į Angliją žiūriu, bet jinai velniškai toli. Tai ir plus ryšio ten nėra, tai pasirinko visgi nakvynę štai čia. Dabar yra pas mane 8 valandos, tai kadangi giedra, dar taip baisi netemsta. Sveikas gyvas. Sveikas. Nu, po darbų? Jau, pročia. Reikiau nuveikti šitą, kur tu dabar esi? Aš dabar maždaug 2 dienos iki Kristiansando. Dienos kris. O, mačiau prie kestūrę, buvai? Jo. Zaibys. Bet ne... Bet... tą prie kestolino įkopiau, bet į tą kerago tą akmenį neišėjo kop, nes žiaurus rūkas. Ai, tada ten reikėjo kop lygi to maržo, ne? Jo, ten lipimas apie 2 valandas šį prašo. Į vieną pusę. Tai ten to prie kestulėn reikia lipti, po to dar toliau reikia lipti ant link to... Ne, jie yra ant vieno fjordo, bet skirtingose vietose, tai principe reikia arba važiuoti su mašina, arba keltis keltu. Tai va, žodžiu, man iki Kristiansando maždaug 2 geros dienos, ir nuo Kristiansando iki tavęs irgi 2 geros dienos. Tai aš taip maždaug būsiu pas tave po 4 dienų. Nu, maksimum po 5. Tu pračekinsiu, kada aš dirbu. Tai tu gali, ta prasme, tu gali dirbti, žinai, aš ten pasėdėsiu namie, palisėsiu, tai... Jo, nes aš dabar turiu laisvų. Aš turiu problemą, aš laisvas būsiu iki 5 kito mėnesio. A, tai normaliai. O, tai galėsim nuveikti visus dienas. Nu, tai pala, šiandien yra kas? Šeštadienis. Tai jo, sekmadienis, pirmadienis, nu aš kažkas bandysiu pirmadienį Kristiansandą pasiekti, tada antradienis, trečiadienis, tai arba trečiadienį vakare, manau, arba ketvirtadienį ant pietų būsiu pas tave. O, tai visas savaitės laisvės, tai visi. Jo. Tai žodžiu, ruošk puotą, maistą pirk. Pridarysi man valgyt, atstatyti jėgas. Andysiu kažką pagaminti, kas kaip... Žinai ką gali? Makaronų su kečupu ir sūriu. Tu... Makaronų su sultiniu ir valgyt. Atsimini tada, kai tu man... O kokia puota, blėma. Atsimini tada, kai man makaronų prikepiai. Ne, nesiru. Nu tu, bet, kai atvariau tada 2.15. Kaip pridolinai ten džiaugiamas visos makaronų. Tai, aš visą, aš bet kokį karštą maistą pridolinu. Tai žodžiu, ką padarysi, tas bus gerai. Nuvaryti į Balkan, kebab ten, kanančiam. Sėkai, visą pusę metro, sen gal daugiau. Pusę metro pizza? Jo, žiūrė, mes su tėvai suvalgėm, nesuvalgėm. A, tai pala, pusę metro, tai čia ta šeimininė. Jo. Aš galvojau, tu sakai pusę metro kebabas. Ai, kebab. Kebab. Pusę metro. Prikolas. Nu, ten man atrodo didesnė net nei toj pizza arenoje būdo. A, dar didesnė, ne? Man atrodo, trysia valginę su man.
Ha ha ha.